Ta vis šiek tiek pavargęs, nuotaika puikiai, trasa patiko, biškiai vavarginanti aišku, kalniukai tie, bet tai priklauso tokiai, tokiam renginiui priklauso, tai kalniukai, priklauso kliūtis. Nu, trasa čia skaitau, kad trasa nebėgimo, bet yra ekstrimo trasa, pavadinkim taip, nes čia kalnas, pakalni, kliūtis. Trasa iš tikrųjų gera, tokios nesitikėjau, gal dėl to, kad kai jau antrą kartą žmonės jie bėga, dėl to porą vietų kaip čiūžinė jau, bet šiaip normaliai. Nežinau, dviprasmiškai jausmai, nes šiaip fiziškai pakankamai sunku, bet emociškai labai pakylėta. Patiko gal, kad daug kalnų ir šitas kliūčių ruožas iš tikrųjų labai toks netikėtas ir gal neįprastas. Gal, kai jam pačio gal po kliūčių ruožo vanilį puškia. Tai jau nuo pirmo kurso bėgu, kiek jie vyksta. Šiaip kartą pirmas, kad toksai jau sukliūtimsiu visko, tai aišku, dalyvausiu toliau. Tikrai, tikrai bėgs. Ir visus paraginsiu dalyvauti, nes labai smagu.